Labą dieną, sveikiname spalio pirmąją ir kaip įprastai kviečiame kartu apžvelgti šios dienos naujienas. Nuo šiandienos iki 1035 litų išaugusi minimaliai mėnesio algai 35 litais didėja ir privalomojo sveikatos draudimo įmokos, kurios ir skaičiuojamos nuo minimalios algos. Susavarankiškai besidraučiantieji kas mėnesį turintys mokėti 9% nuo minimalios algos, nuo šiol mokės ne 90, o 93 litus per mėnesį. O nuo kitų metų įvedus eurą, Lietuvoje privalomojo sveikatos draudimo įmoka bus apie 27 eurus per mėnesį, tai yra 324 eurus per metus. Valstybinės mokesčių inspekcijos pateikiamais skaičiavimais minimalus fiksuotas pajamų mokesčio dydis perkantiems verslo liudijimus sieks 540 eurų. Skaičiuojant litais, jis bus 63 litais didesnis nei dabar. Tokie dydžiai galios, jei minimalus mėnesio atlygis kitamet nesikeis, o jeigu jis bus didinamas, didės ir privalomojo sveikatos draudimo įmokos ir verslo liudijimų kainos. Reikalaudami didesnių pensijų, šiandien sostinės centre rinkosi pensininkai. Vėliau nuo Vinco Kudirkos aikštės pajudėję link Seimo, jie surengė protesto akciją. Jos iniciatoriai Lietuvos pensininkų partijos atstovai teigė, kad šį mitingą paskatino iki šiol neišmokėtos per krizę sumažintos pensijos, o planai didinti jas iki 20 litų esą tik pažeminimas. Todėl pensininkai vyriausybei žada pateikti savo reikalavimus, kad pensijos būtų indeksuotos, gražintos neišmokėtų pensijų dalys visiems dirbantiesiems, dirbusiems ir mirusiųjų artimiesiems. Taip pat mitingu norėtas atkreipti dėmesys į socialinę nelygybę ir aktualų mūsų šalies gyventojams skurdą. Vidutinė senatvės pensija Lietuvoje mažiausia Baltijos šalyse – apie 830 litų arba 240 eurų. Latvijoje pensija siekia 265, Estijoje 350 eurų. Tiesa, vyresnio amžiaus žmonių vis daugėja. Prieš dešimtmetį 65 metų ir vyresnio amžiaus gyventojų Lietuvoje sudarė 15% visų gyventojų, šiemet 18,4%. 60 Lietuvos savivaldybių įsiskolinimai jau perkopė 2 milijardus litų ir toliau didėja. Kas antrai savivaldybei šiandien yra pribuota teisė skolintis. Viena esminių prasiskolinimo priežasčių savivaldybėms atitenkantis gyventojų pajamų mokesčių sumažinimas. Tiesa, premjeras Algirdas Butkevičius šiandien pareiškė, kad kitais metais savivaldybių biudžetai gali padidėti apie 170 milijonų litų. Anot jo, tai lems nauja metodika, kuri aiškiai padalins gyventojų pajamų mokesčio prieaugį tarp ir savivaldybių. Visgi savivaldybių asociacijos duomenimis pajamų augimą pajustų tik 14 savivaldybių. Mes siūlome metodikos įstatymę pataisas. Savivaldybių asociacija apklaususi savivaldybės, jos jom tikrai pritarė, kad ta bendrosios dotacijos kompensacija arba ta vadinama pašalpa, kurie krizės metais gavo savivaldybės dėl to, kad nesurenka savo mokesčių, pakeisti bendrąją dotaciją, kuri nebūtų kintantis dydis ir kuri būtų įtvirtinta 15 metų biudžete, tam papildomai reiktų šiek tiek daugiau negu 100 milijonų. Mes kalbame apie tai, kad būtina formuoti mokesčius iš ekonominio prieaugio. Tai gali būti, ar jeigu ir pridėtinės vertės mokestis, tai gali būti pelno mokestis, tai gali būti apyvartos, tai yra pasaulis iš tikrųjų išradęs įvairiausius mechanizmus. Todėl mes matome plačiau, ne tik išspręskime problemas, kurios šiandien kyla, apie ką kalba kolegos, bet žiūrėkim ir į ateitį. Ir pabandykim sumodeliuoti mokestinę būtent sistemą tokią, kad motivuotų. Taip pat prašoma perpus sumažinti savivaldybių privalomą finansinio įnašo dalį 2014-2020 metų projektams ES struktūrinių fondo lėšomis iki 7,5%. Esą įvedus šiuos pakeitimus pajamų augimą pajustų ne 14, o visos savivaldybės. Tuomet finansinis efektas būtų ne 100 milijonų litų, o dvigubai didesnis. Šiandien didžiausia karinė organizacija NATO oficialiai pradeda vadovauti buvęs Norvegijos premjeras Jensas Stoltenbergas, perimantis pareigas iš buvusio NATO generalinio sekretoriaus Anderso Fogo Rasmuseno. Tvyrant didžiausiai nuo šaltojo karo laikų įtampai tarp vakarų ir Kremliaus, Jensas Stoltenbergas, pasak analitikų, dėl glaudžių ryšių su Rusija bei ištobulintų tarptautinio derybininko įgūdžių gali tapti strategiškai svarbiu vadovu. Per savo valdymo dešimtmetį jis užmezgė puikius santykius su Rusijos vadovais, abi šalys pasirašė
pasirašė svarbių susitarimų. Dabar naujosis NATO vadovas turės susitvarkyti su ilgalaikiais iššūkiais – krize Ukrainoje, augančiais neramumai Šiaurės Afrikoje ir artimuosiuose rytuose, bei mažėjančiais NATO šalių gynybos biudžetais. Šiandien spalio 1-ąją jau 39 metus minima Tarptautinė muzikos diena, kai įvairiose šalyse būtent muzika universalia kalba siekiama suburti ją mėgstančių žmonės ir pasidžiaugti įvairių atlikėjų koncertais. Vilniuje šį kartą šventė prasidėjo Žemaitės skvere, o 18 val. Vilniaus rotušės aikštėje miestiečiai ir miesto svečiai turės progą išvysti žygiuojantį ir grojantį Lietuvos kariuomenės orkestrą. 19 val. Klausytojai laukiami Vilniaus rotušės salėje, kur vyks didysis jaunųjų muzikų paradas. Čia bus galima išgirsti Lietuvos muzikos mokyklų moksleivius bei jauniausius Lietuvos muzikų sąjungos narius. Klausytojai turės progos pasiklausyti įvairiais instrumentais atliekamos skirtingo epochų ir žanro muzikos. Jau sužaistos 5 Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Sensaciją pateikė Utenos Juventus klubas įveikę šalies čempionę Žalgirio ekipą. Pirmosiose savo oficialiose šalies pirmenybių rungtynėse kauniečiai namuose po įtemptos kovos 75-76 nesugebėjo pasipriešinti uteniškiams, kuriems tai pirmoji naujojo sezono pergalė. Kitose mačuose staigmenų neužfiksuota. Pirmasis pergalės taip pat iškovojo Šiaulių Šiauliai, Alytaus Dzūkija. Vilniaus Lietuvos rytas 87-69 nugalėjo Pasvalio pieno žvaigždžių ekipą ir iškovojo antrąją pergalę, o LKL lyderiu išlieka Klaipėdos Neptūnas sutriuškinęs Nevėžio klubą, iškovojęs trečiąją pergalę. Sulaukęs spalio danguje vis dažniau išgirsime išskrendančių paukščių klyksmą, o po kojomis jums gausiau čežėti šalnų pakasti medžių lapai. Tiesa, sinoptikai žada, kad artimiausiomis spalio dienomis bus saulėta. Rytoj laukiama mažai debesuota, rami diena. Nors naktį daug kur numatomos šalnos, dieną temperatūra sieks 12-18 laipsnių šilumos. Lietaus tikimybė bus menka. Tiek parengėme šiandien turiningos jums likusios dienos ir puikių netrastų garsų minint muzikos dieną.